O, super. Padarė. Ne, tiesiog techniką reikia išmanyti ir drąsiai. Ai, vat jisai, ai, nu vat. Jisai man aiškino. Iš inercijos ir atitūkė. Šitos pūdės, kad pamatysim. Bet jo, jau. Ten įvairiai, galima tiesiog užsineš, apsisukis taigi ir to iš karo gal ten. Pasigriūnat gal, nes tik beveik liesi. Nu, kad iš karto. Iš principo gerai darė. Gerai pasižiūrėti, bet tokia smoka, tik vėl lengviau daryti. Tai su vaizduoti galima. Tai galvoju, jis reikia išsinešę daug. Matai, įtampa, kiek jis tempa. Eisant. Antraplyną, ar dar jo neatityrės. Žodžiu, galima, dar jeigu du kartus pavaryšiu, tai gal varyšiu. Tikrai, manau, jau dabar, vat, jau tenais jau daręs, jau vieną kartą pasuko, tikrai manau, aš laikiu. Jau reikia iš ko toliau paimti. Jis kaip kamaliukas, aš žinai, apsisuko. Nes kiti būna, tai varo, iššoka, apskrenda. Eina. Gerai. Bet čia vėl biškai greičiai pradžiūrėjau. Jis tokio norėjo. Manau, taip pat. Nedarė tokio lanko. Batas atsisekė jam. Jam nekos variantas. Dar reikia tiesiog priplaukis. Aš turbūt šitą koją varai. Jo, tada. Ne, tu varai šitą koją. Jo, varai. Ir tada. Tada aš tokios pusikam, žinai. Tada visiuk iš kartų ištempė. Tada labai. Ai, skiria. Pavarga rankas. Aš taip varau, bet nusileidžiu kitaip. Geras greitas dabar. Geras? Okay. Pas tai atsisekė batas. Aleksėj, kairis matro.
Ai, geras, norėjo koją pakeisti.